Tai gerai, tai sveiki visi, sveiki Vladimirai. Sveiki. Šiandien toliau tęsim mūsų neredaguotą pokalbius ir pasikalbėsim apie šaltą, karštą politinį rudenį. Tai, Vladimirai, gal pirmas klausimas, ar šitie rinkimai tikrai tokie neįdomus, kaip atrodo skaitant spaudą? Na, neteko girdėti ne vienos nuomonės žmogaus, kuris sakytų, kad jam arba jai šitie rinkimai yra įdomus. O priešingų nuomonių, kad rinkimų kampanija visiškai niki, teko skaityti ir girdėti ne vieną. Tai aš darau išvadas iš to, ką pas girdžiu, skaitau, matau. Tai nesakyčiau, kad ši rinkimų kampanija savo neįdomumu, savo nuobodumu yra išskirtinė palyginti su 16 metų arba 12 metų Seimo rinkimais, gal šiek tiek nuobodesnė. Bet jei mes kalbėtume apie tendencijas Lietuvoje, tai pastebiu tai, ką rašiau šiandien publikuotame straipsnėje, vis dėlto pirmą dešimtmetį ar pusantro dešimtmečio nepriklausomybės nuo 92 metų, maždaug iki 2002-2003 prezidento rinkimų, gal net iki 4 metų Seimo rinkimų, Seimo ir prezidento rinkimų kampanijos, ypač Seimo, dabar kalbam apie Seimo, tikrai buvo įdomesnės ir turiningesnės, kas svarbu, nei tai, ką matome pradedant 2008 metais. Žinoma, čia grindžiu savo nuomonę ne kokiais nors statistiniais duomenėmis, skaičiais, atliktais tyrimais, bet savo įspūdžiais, kadangi man per kiekvienus rinkimus tekdavo įdėmiai stebėti, kas ir kaip vyksta, iš pradžių todėl, kad tiesiog buvo įdomi politika, vėliau tai tapo profesinė veikla, tikrai galiu pasakyti, kad profesiniu atžvilgiu darau tai bent jau nuo 2000 metų ir tada rinkimai buvo, jeigu lyginsim šių metų ir rinkimų, kurie buvo prieš 20 metų, turinį, tada jo buvo tikrai daugiau. Įtampos, aistros, noro laimėti, noro įveikti priešininką, turėjimo, ką pasakyti, nebūtinai tos mintys buvo kažkokios labai protingos prieš 20 metų, nebūtinai tos idėjos buvo daug geresnės ar įdomesnės, bet jų buvo, tiesiog buvo ir buvo aišku, kodėl vieni kovoja su kitais, nes tarp jų būta esminių skirtumų. Ne tiesiog noro nustumti tuos, kurie ketverius metus buvo valdžioje ir ateiti patiems, bet bandymo pasiekti rinkėją per jo protą ir per jo širdį. Šiandien panašu, kad tikimasi tik mobilizuoti tas jau esamas simpatijas savo tradicinius rinkėjus, na, o tos partijos, kurios gali būti vadinamos naujomis, galbūt mėgina kažką padaryti ir pasiekti širdis ir protus tų nebalsuojančių žmonių. Nežinau, kaip joms tai pavyks, greičiausiai blogai, nes visa dabartinė partijų finansavimo sistema iš esmės trukdo naujoms politinėms jėgoms pademonstruoti save ir lygiai grečiai visavertiškai konkuruoti su tomis politinėmis jėgomis, kurios jau seniai veikia politinėje arenoje. Jo, kaip tik norėjau klausti apie tai, kas yra kaltas dėl to, ar čia yra mūsų rinkimų sistema, ar čia mūsų rinkimų finansavimo sistema. Tai jūs beveik atsakėte šitą klausimą, ar mūsų rinkimų sistema neprisideda prie to, kad mes turim tą užsistovėjusią masę, nes turim aukštą kartelę ir tą tokią mišrią sistemą. Taip, ji prisideda aukštą kartelę, na, ją bandyta nuleisti, bet kaip mes puikiai prisimename, šios pastangos buvo nesėkmingos. Aš nesimčiau tvirtinti, kad tikrai būtų geriau nuleidus tą kartelę iki 3%, nebūtinai. Bet proporcinis atstovavimas tiem žmonėms, kurie nesijaučia gerai, kai neturi, kaip jie sako, už ką balsuoti rinkdamis iš tų kelių didžiųjų partijų, žinoma, būtų buvęs geresnis, jei mes turėtume tą kartelę žemesnį. Ir taip, partijų finansavimas iš valstybės biudžeto, apie jį galima kalbėti atskirai, jis turi ir šiokių tokių privalumų, ir trūkumų, mano supratimu, trūkumai šiek tiek nusveria privalumus. Nesakau vienareikšmiškai, kad panacija būtų dabar vėl grįžti prie tos sistemos finansavimo, kuri buvo anksčiau. Ne, tai nebūtų panacija, tai nebūtų politikos ir partijų rojus, bet galbūt truputį vis dėlto buvo ir būtų geriau, jei mes grįžtume prie ankstesnės sistemos, kai juridinė asmenys galėjo remti. Daug kas sakys, taip oligarchai gali įsitvirtinti valdžioje, taip jie gali pradėti reguliuoti, veikti partijų veiklą Seime, bet iš tiesų jie tą gali daryti ir dabar.
mes matėme iš 16 metų Eligijaus Masiulio istorijos, matėme iš viso to skandalo, kad na, tai vyksta. Vienas atvejis, štai mes jį žinome, buvo toks, o kiek yra atvejų, kurių mes nežinome. Jau mes dabar šventai tikime, kad tai ir buvo tas vienintelis bandymas galbūt kažkaip tai sąveikauti tarp verslo ir politinių partijų finansiniu būdu. Turbūt ne. Taigi to skaidrumo aš tikrai netikiu, kad jo yra daugiau finansuojant partijas iš biudžeto, jo gali būti daug ir leidžiant finansuoti, remti, tiksliau, juridiniams asmenims. Žinoma, su sąlyga, kad visa tai atliekama skaidriai, kad ta parama yra deklaruojama ir rinkėjai, kurie balsuoja už vieną ar kitą partiją, gali matyti, kas jie remia, kokios verslo finansų struktūros remia tą partiją. Jie mano, kad tos verslo struktūros yra neskaidrios, kad jos kažkaip veikia nesažiningai, kad jos remia partijas siekdamos savo slaptų interesų, na, gali tokiu atveju už tą partiją nebalsuoti, rinktis kitą politinė jėga, kuri jiems atrodys skaidresnė, kai jie matys, kas yra jos rėmėjai. O dabar mes tiesiog viską nukišome po kilimu. Po kilimu tikrai kažkas vyksta ir turbūt daugelis žmonių tai puikiai supranta. Na, bet mums geriau nežinoti. Mums geriau nežinoti ir apsimesti, kad dabar viskas skaidru, kai tiesiog uždraudėme juridiniam asmenim remti. O pats finansavimas iš valstybės biudžeto irgi sukuria tokią savotišką labai partinę sistemą, kai visos partijos tampa priklausomos nuo vieno finansavimo šaltinio, jos neišvengiamai, kaip čia pasakius, kaip sakė vienas politologas, jos ima atstovauti nebe visuomenį, o valstybei. Jos atstovauja nebe visuomenės grupių, segmentų interesams ir idėjams, bet iš tikrųjų jos visos dirba valstybei, dirba tam, kad iš tos valstybės gautų kuo didesnį finansavimą. Ir tai nėra vien tik geras dalykas. Taip, jis turi savo privalumą, bet turi ir didelių minusų. Jo, tai šitoje vietoje, kai kalbėjote apie oligarchus, matyti, nereikia užmiršti, kad ir 2016 metų rinkimų nugalėtojas nebuvo tiesiog vidutinio socialinio sluoksnio lietuvis. Turbūt visiems tai yra aišku. Aš tiesiog gal norėjau paklausti iš tos pusės, kad tas partijų kiekis, kuris yra Lietuvoje, jis akivaizdžiai atima nuo 10-20% rinkėjų balsų, kurie vėliau atitenka nugalėtojam ten pagal kažkokią tai formulę. Tai ar va čia nėra tas argumentas, kad mes tiesiog turėtume pagal partijų skaičių ir savo sistemą modeliuoti panašiau į latvišką, ar suomišką, ar olandišką? Jūs turite galvoje vieną mandatą. Aš turiu minį partijų skaičių ir tai, kad mes turim mišę sistemą vis dar ir mūsų proporciniai yra tas barjeras, kuris, aišku, buvo ten svarstomas prieš rinkimus, net tol laiku, kaip turėtų būti normaliai, bet dabar kažkodėl apie jį niekas nelabai kalba. Na, aš asmeniškai manau, kad galėtų tas barjeras būti šiek tiek žemesnis ir vienmandatės apygardos taip pat nėra didelė demokratijos šventė, veikiau tai kaip tik įpratina daugelį rinkėjų prie minties, kad kandidatas į Seimą yra jų gyvenamos vietos atstovas. Kuris ar čia ne savivaldos rinkimai? Čia ne savivaldos rinkimai, bet mes labai dažnai matome šitą situaciją ir iš tikrųjų tie vadinami vienmandatininkai, kai vyksta biudžeto prieimimas, biudžeto svarstymas, stengiasi išsikovoti kuo didesnių privilegijų savo apygardoms, ypač tai pastebima yra kaip tik svarstant prieš rinkiminius biudžetus. Ir, na, kai kas mano, kad nekartą pavyko būtent darant spaudimą gauti vienmandatininkams tą didesnį finansavimą savo apygardoms, jiems gerai pasirodyti Seimo rinkimuose. Aš nemanau, kad vienmandatės apygardos yra, kaip sakiau, tikroji demokratijos šventė, kad Lietuvoje mes jas turime. Aš būčiau, veikiausiai būčiau linkęs labiau pritarti latviškam modeliui tiek Seimo rinkimų, kalbant apie Seimo rinkimus, tiek ir prezidento rinkimus, nes mūsų puikioji atsvarų sistema, kuria labai didžiuojasi konstitucijos kūrėjai, na, kartais yra galbūt ir veiksminga, kartais tos atsvaros yra gerai, bet kartais tai sukelia didžiulį chaosą valstybėje ir sukelia daug įtampų, kurių galėtų nebūti, jei prezidentas būtų renkamas Seime. Tikrai, čia matyta atskira tema apie mūsų prezidento institucijos pažeidžiamumą ir
tai, kad tai yra vienas menis organas ir kokie yra to trūkumai. Vat šiandien tam pačiam straipsnį, kurį parašėt, kalbat, kad rinkėjam niekas neįdomu, bet ir politikam niekam, niekas neįdomu. Matyt, čia yra ta tikroji nedemokratijos šventė, kai netgi politikai praranda entuziazmą. Kur slypi to šaknis? Taip, entuziazmo galbūt yra tiek, kiek turi entuziazmo bet kuris žmogus, kuris stengiasi, kad jo verslas būtų sėkmingas, bet kuris žmogus, kuris stengiasi, kad kažkokia jo profesinė veikla atneštų jam daugiau pajamų ir karjeros perspektyvų. Kitaip tariant, tai tampa tokia rutininė veikla ir panašu, kad kandidatai į Seimą, Seimo nariai, su to jau seniai susitaikė. Tai, kad į Seimą kandidatuotų politinės jėgos ar politikai, kurie na, tiesiog degte degtų kažkokiamis idėjomis, kurie būtų atėję į politiką dėl savo pasaulėžiūros, o ne tam, kad tiesiog neturėtų darbo vietą. Aš tokių pavyzdžių matau tikrai nedaug ir ko gero aš jų matau vis mažiau. Dabar aš nekalbu, kad tie politikai, kurie taip rutiniškai žiūri į savo veiklą, kad jie yra blogesni, kvailesni, kokie nors amoralūs. Ne, visai nebūtinai. Aš tiesiog noriu pasakyti, kad politiko veikla, politiko darbas praranda bet kokius misijos bruožus ir virsta tiesiog techninė, rutininė veikla. Na, tokia pat kaip kokių nors detalių gamyba arba tiesiog verslas. Žinoma, siekiant nustumti konkurentus, gal net monopolizuoti kažkokias rinkas, bet tai yra viso labo techninis darbas, tai yra rutina ir mes vėlgi tai puikiai matome, ar daug mes girdime iš savo politikų, net ir tokių žinomesnių, intelektualesnių, tikrai įdomių tekstų viešojo erdvėje, įdomių diskusijų. Ne, tai, ką mes girdime, labai dažnai susiveda į kaltinimus vieni kitiems dėl kokių nors teisėsaugos srities dalykų, dėl kokių nors praeities istorijų, o tu tada ten kažką tai dėl keliuko padarėjai, o tavo žmona ten turi versliuką, kuriuo tu rūpinėsi. Na, tie visi tokie kaltinimai, tai nėra politika, tai yra tiesiog pasistumdymas, kuris galimas bet kurioje srityje, beje, jo labai daug Lietuvoje, irgi manau, kad jo daugėja visur. Ne tik politikoje. To stumdymas, tų kovų dėl kėdės, labai dažnai negražių kovų dėl kėdės, komiškai atrodančių, bet taip tas vyksta ir tai, žinoma, natūraliai vyksta ir politikoje. Politikos nuo to tik mažėja ir joje daugėja to techninio aspekto, apie kurį aš rašiau šios dienos straipsnį. Tai prieš perinant dar prie besirungiančių tų politinių stovyklų, norisi dar paklausti apie tai visai neseniai prezidentas pradėjo reikšti nuomonę, kas būtų gerai po rinkimų, dar neįvykus rinkimams, ar tai yra normalus demokratinis dalykas, ar čia kažkokia problema? O ką jūs konkrečiai turit galvoje? Kalba apie tai, kad jisai skirs ministrą pirmininką tokį, kuris atitiks gerovės valstybės, žodžiu, idėją ir panašiai, va šitos samprotavimus. Na, šiuo atveju matyt mūsų prezidentui labai patinka Dalios Grybauskaitės prezidentavimo pavyzdys. Dalios Grybauskaitės, kuri jautėsi skirstant ir ministrus, ir premjerus, šiaip ir Seimą bandė paskirstyti, taip kaip jai tai galėjo sektis. Na, prisiminkime, kurių čia metų 12 regis metų rinkimus, kada teisėsaugos sprendimas dėl darbo partijos buvo paskelbtas tarp dviejų Seimo rinkimų turų. Kodėl būtent tada, po to, kai pirmajame turė darbo partija laimėjo daugia mandatį apygardui, jį gavo štai tokį smūgį iš teisėsaugos, kodėl tai vyko ne gerokai iki rinkimų arba po, tai vyko būtent tada, kai visi pamatė, kad darbo partija labai gerai pasirodė daugia mandatį apygardui. Na, aš nenoriu pasakyti, kad tikrai prezidentė liepė ir kažkas ten kažką padarė. Bet kilo tokių minčių, turbūt ne vien man. Taigi, Gitanas Nausėda matyt irgi nori dabar pabūti tokiu viską kontroliuojančiu, viską sprendžiančiu valstybės vadovu visomis prasmėmis, ne tik ta, kuri įrašyta konstitucijoje, bet tiesiog vadovu.
Na, ar jam tai seksis, žiūrėsim. Iš tikrųjų, net ir daliai Grybauskaitėjai tai sekėsi, parodant savo vis dėlto dvigubus standartus kai kuriais atvejais. Tai jis sako, kad jį tikrins ministrų anglų kalbos, kandidatų į ministrus anglų kalbos mokėjimą, išmanimo lygį. Ir štai staiga ministrė tampa švietimo ministrė, kas ten ponia Pitrėninė buvo tapusi. Tai kaip ji praėjo tą Dalios Grybauskaitės nepaprastai aukšto intelekto, aukštos kultūros filtrą? Kaip jie tai pavyko? Na, kaip jis sužavėjo tokiu atveju? Ar jos anglų kalba buvo tokia tobula, kad Dalia Grybauskaitė net laikė nesako, tikrai, tu būsi ministrė, nes su tokia anglų kalba, kaip aš galiu tavęs nepraleisti. Kas ten įvyko? Ir daugiau tokių ministrų galim rasti. Buvo toks aplinkos ministras ponas Kazlauskas. Dalia Grybauskaitė yra apie jį kalbėjusi ir ko gero ir viešai, bet aš dabar šito tiksliai neatsimenu, bet ne viešai yra sakiusi, ką jį galvoja apie jį ir tai toli gražu nebuvo gera nuomonė. Ir ką? Ir vis tiek jis buvo ir buvo. Tai čia dar Andriaus Kubiliaus, man atrodo, vyriausybės laikų ministras. Prezidentė labai nepatiko, prezidentė manė, kad jis yra visiškai netinkamas, netgi griežčiau ir grubiau turbūt būtų galima pasakyti apie tai, ką jį manė. Tai kodėl jis yra tas pareigas? Kur tas filtras tada buvo dingęs? Dvigubi standartai. Panašu, kad tas filtras sustiprėdavo tada, kai daliai Grybauskaitai norėjosi nulemti arba pakreipti rinkimų, net ne rinkimų rezultatus, o matydama, kad tie rezultatai netitinka jos lūkesčių, jį nuspręsdavo taip truputį pakerštauti tai laimėjusiai politinė jėga ir toms politinėms jėgoms, kurios formuodavo vyriausybę, kai jį norėdavo, kad visai kitos politinės jėgos ją formuotų. Tai aš nežinau, ar Gitano Nausėdos irgi panašus yra ketinimai po Seimo rinkimų, pamačius, kad valdančiai koalicija formuojasi, tarkim, ne tokia arba ne visai tokia, kokios jis norėtų, parodyti savo vietą tiems, kurie išdryso sudaryti ne tokią koaliciją, kokios norėtų prezidentas. Nežinau, bet nes tos kalbos apie tai, kad prezidentas formuoja vyriausybę, atrenka ministrus, na, nėra visai konstitucinės turbūt, vis dėlto Seimo dauguma tai turėtų daryti. Mūsų valstybė nėra prezidentinė respublika ir jei vykdomąją valdžią pradės formuoti prezidentas, norėdamas tik formalaus Seimo dalyvavimo, tai mes gyvensime nebe pagal konstituciją. Bet aš manau, kad Gitanas Nausėda puikiai supranta, kad mes nesame prezidentinė valstybė ir jo retorika yra tokia, o veiksmai galbūt vis dėlto neprieštaraus mūsų konstitucijai arba ir konstitucijos dvasiai. Jo, tai matyt, prisimenant tą filtrą, pirmiausia, reikėtų paminėti, kad ir premjeras, kuris buvo paskirtas, matyt, pagal anglų kalbos žinias, nebūtų praėjęs filtro, jeigu jis būtų taikytas. Tai paminėjot Uspaskichą. Kaip būtų galima vertinti šitą Uspaskicho fenomeną, žinant šiek tiek priešistorės, kaip jisai atsirado Lietuvos politikoje, kokie manevrai buvo daromi, kas jo dingimas, grįžimas, kas čia per kompleksas lietuvių tautos, ar čia kažkoks kitas paaiškinimas yra? Na, kodėl kompleksas? Jis yra kritinė masė piliečių, kurie mano, kad šita partija ir jos lyderis geriausiai jiems atstovauja, jie už juos balsuoja. Jeigu Lietuvoje yra veikianti teisės sauga ir teisinė valstybė, ir jeigu jis pažeidė įstatymą, tai tam yra teisės sauga, kad tai nustatytų ir nubaustų pažeidėją. Jei viskas taip vyksta ir mes iš tikrųjų gyvenam teisiniai ir demokratiniai valstybei, tai kokios problemos? Mes turim, ką turim. Nematau tada problemų. Jeigu mes įsivaizduojam, kad kažko nepadarė teisėsauga, pretenzijos jai. Jeigu mes įsivaizduojam, kad rinkėjai, kurie 2004 metais leido Darbo partijai laimėti rinkimus ir 2012 metais leido jai laimėti daugia mandatėje apygardoje pirmame ture, jeigu mes manome, kad tie rinkėjai neteisūs, na gerai, mes galim garsiai šaukti apie tai, kad žmonės, kaip jūs drįstate šitaip klysti, nedrįskite taip balsuoti, balsuokite kitaip, štai yra, kas pasako, kaip reikia kitaip balsuoti, klausykite jų, tvarkoje, mes na, niekas nedraudžia daryti to, laikytis įstatymų, teisės saugai atlikti savo darbą, rinkėjams daryti tai, kas priklauso laisvos demokratinės valstybės piliečiams. Tai aš čia nematyčiau kažkokios baisios problemos, jeigu jos nemato mūsų teisės sauga ir jeigu jos nemato mūsų rinkėjai. Jo, čia tik tai norėtųsi gal paklausti, viešoje erdvėje cirkuliuoja ta mintis, kad
vieno juridinio asmens pinigai, kurie buvo konfiskuoti, yra gražinti kitam juridiniam asmeniui, kuris turi panašų pavadinimą. Tai čia kyla klausimų. Aš netikiu, kad mūsų teisėtvarka nedaro savo darbo, bet klausimų tikrai yra, matyt, pripažinsit. Na, aš galiu pripažinti arba nepripažinti, bet jeigu, sakau dar kartą, jeigu mūsų politinės partijos ir politikai pažeidžia įstatymus, tai yra teismai, kurie sprendžia, ar įstatymas yra pažeistas ar ne, ir skelbia verdiktą. Tai visi klausimai ten, aš nežinau, kodėl mes taip esam įpratę ir pamėgę tempti teisinius teisėsaugos dalykus į politinę erdvę ir nuolat svarstyti, kas čia kaltas, kas nekaltas. Na, tegu teismai nustato, kas yra kaltas ar kas nekaltas, o ne linčiuokime kiekvieną kartą įsivaizduodami, kad užsiimame politiką. Tai nėra politika, tai yra bandymas virtualiai dubliuoti teismų darbą. Jo, galima su šituo pritarti šitai minčiai. Tiesiog aš, kadangi jūs pasakyti, irgi stebiu kaip įdomų fenomeną, tai man krito į akį jo politinis, sakykime, kampanijos reklamos, kurisai viena iš jų Facebook'e besisprančių reklamų ir kalba apie Independence laivą, kaip, žodžiu, buvo čia skandalas, kaip jisai atėjęs į valdžią sudarys komisiją ir kalti bus nubausti. Šiek tiek keista tokius dalykus girdėti iš asmens, kuris buvo kaltinamas dvigubą buhalterę. Bet jo, palikim šitą teismam. Iš tikrųjų, norėjau paklausti, vat, vienas politologas, kalbu apie Mažvydą Jastramskį, sako, kad mes Lietuvoje esam tautinio komunizmo valstybė. Ir pas mus pagrindinė rinkėjų masė yra toj centro kairiai. Tai va, šitie rinkimai kaip ir neturi kažkokio aiškaus naujo centro kairės atraktoriaus. Kaip jūs galvojat, kaip pavyks šitai masiai šituose rinkimuose konsoliduotis, ar jie tiesiog apatiškai juose nesudalyvaus tiek galėtų, ar įvyks kažkoks kitas persirutuliojimas? Jei mes kalbam apie centro kairės rinkėjus, tai ko gero, per šios rinkimus jiems nebus lengva, jiems nesuteikta daug gražaus ir gundančio pasirinkimo tarp politinių jėgų, nes daug kas nusivylė 4 metus valdžiusiais Lietuvą valstiečiais žaliaisiais, tai dalis tų centro kairės rinkėjų, kiti galbūt nemato socialdemokratų kaip stiprios politinės jėgos ir jų lyderio kaip stipraus lyderio. Kita dalis galbūt balsuotų už kažkokią trečią jėgą, bet irgi nenori ir dėl jūsų minėtų priežasčių balsuoti už darbo partiją. Ir tikrai gali būti, kad dalis tų vadinamosios centro kairės rinkėjų per šios rinkimus bus truputį sutrikę, galbūt dalis net nebalsuos, sunku pasakyti, čia yra spėlionės, būrimas iš kavos tirščių, bet taip, centro kairėje atrodo, kad pasirinkimas yra didelis, bet taip pat kiekviena iš tų didžiųjų pretendenčių centro kairėje gerai pasirodė Seimo rinkimuose, velkasi iš paskos didelį nusivylusių rinkėjų šleifą. Tos šleifus, kuriuos aš minėjau, ir tai gali pakenkti tiek valstiečiams, tiek darbiečiams, tiek sosdemams. Ar rinkėjai susiras dar kokį nors patrauklų variantą, sunku pasakyti. Paprastai už tas nykštukinės partijas arba tas, kurios pagal apklausas rinkėjai mato, kad greičiausiai gali neįveikti 5% barjero, na, nelabai žmonės linkia už jas balsuoti, galvodami, kad jų balsas prapuls veltui. Ir vis dėlto galbūt dalis yra tokių, kurie sukandė dantis, matydami, kad jų pasirinkimas nėra labai geras, vis dėlto balsuos už kažkurią iš tų, kurios turi daugiau šansų įveikti, ne tik įveikti barjerą, bet ir priartėti prie pirmos, antros vietos. Bet, sakau, čia jau būtų arba tyrimo dalykas, arba tiesiog būrimas iš kavos tirščių, ką jie iš tikrųjų pasirinks. Dešinėje iš tikrųjų pasirinkimas irgi yra netoks jau menkas atrodytų, bet ten labai aiškiai dominuoja viena didžiulė partija, Tėvynės sąjunga, yra viena kita nedidelė arba neseniai atsiradusi partija, kaip Laisvės partija Aušrinės Armonaitės ir Remigijaus Šimašiaus, arba kažkada dėl didelio skandalo smarkiai susitraukusi, kažkada buvusi didelė ir stipri partija, kuri 16 metais galbūt galėjo net ir laimėti Seimo rinkimus, dabar įveikusi 5% barjerą, jau turėtų būti gan
patenkinta savo rezultatu. Tai ten tokia, šiokia tokia disproporcija centro kairėje, didžiulį palaikymą turinti viena tokia partija, kurią galima vadinti, nežinau, nusaikiais liberalais ar nusaikiais konservatoriais. Na ir kitos partijos, dvi, kurios abi vadinasi liberalų partijomis, tiksliau viena liberalų, kita laisvės, bet tai turbūt dar yra tokie kraštutiniai liberalai. Kraštutiniai ne dėl to, kad jie dešinesni, ten daug ir kairiųjų idėjų, kaip tik yra laisvės partijos nuostatose, turiu omenyje kairį liberalizmą. Bet vis tiek tai vadinama centro dešinės politinėmis jėgomis, priskiriama centro dešiniai. Na ir yra tokių visai mažyčių politinių jėgų dešinėje, kurios vargu ar įveiks 5% barjerą, greičiausiai ne. Ir jų perspektyvos neatrodo geresnės nei buvo per Europos parlamento rinkimus, kur matėme, nepavyko tada nei Vytauto Radžvilo vadovautai politiniai jėgai iškovoti bent vienos pozicijos Europos parlamente. Ir vargu ar pavyks per šios Seimo rinkimus, nors ši politinė jėga tikrai laikytina dešinę ir konservatyvę, ko gero, politinė jėga. Na, tik jėga vadinti kol kas neišeina, nes vargu ar jis surinks daugiau nei porą procentų balsų. Tai dėl centro kairės, taip, aš sutinku, kad jei per šios rinkimus nelabai yra turbūt smagu rinktis, turėti tą pasirinkimą, kurį turi. 16 metais buvo smagiau, tada valstiečiai buvo ta alternatyva. 12 metais kažkaip sosdemai tada gerai spurtavo irgi atrodė apsivalę galbūt po vieną vertus Algirdo Brazausko epokos, kitą vertus Gedimino Kirkilo ir jo Leo LT. Ir štai atrodė atsinaujinę sosdemai 12 metais, kitokie, tikrai socialdemokratiški sosdemai gali būti. Matyt, tas irgi buvo patrauklu. Na, 4 metais darbo partija iš tų trijų, kurios dabar gali pakovoti dėl antros vietos. Neatmeskime, kad darbo partija gali vis dėlto pakovoti, nors abejočiau, ar jie gali pasivyti valstiečius, ar netgi nežinau, ar jie galėtų pralenkti socdemus, sunku pasakyti, bet 5% barjerai tikrai veiks. Tai iš esmės pasirinkimas yra tas pats, kažkada rinkėjas nusivylė darbo partiją, kažkada nusivylė po 12-16 metų kadencijos socdemais, nusivylė valstiečiais matyti po šios kadencijos nemažai, na, mes tą matėme ir per praėjusių metų rinkimų maratoną, kad ta parama valstiečiams yra sumažėjusi palyginti su prieš tai buvusiais Seimo rinkimais, matome ir iš apklausų, kad jų situacija nėra labai gera, nors nėra ir labai bloga. Taigi, matyt, bus dalis rinkėjų, kurie nebalsuos, galbūt ieškos kokios nors kitos politinės jėgos. Yra dar tokia nuostabi trys muškietininkai vadinama partija, kuri net nežinau, kam jie čia priskirtina, ar centro kairė, ar ne. Turbūt taip, nors ten yra Artūras Zuokas, kuris kažkaip niekada nesiasocijavo su politinė kairė. Yra Remigijus Žemaitaitis, kilęs iš tvarkos ir teisingumo, kuris turėjo ir dešiniųjų bruožų. Na šiaip Rolandas Paksas, nepamirškime, atėjo į savo šlovės epochą iš Tėvynės sąjungos kažkada. Ir apklausos rodė 2000 metais, kad labai didelė dalis žmonių, kurie anksčiau rinkosi Tėvynės sąjungą, balsavo už Tėvynės sąjungą, vėliau savo simpatijas perkelė kaip tik į Rolandą Paksą. Tai ta partija taip pat, ne, turbūt, arba tai, kas iš jos liko dabar, Remigijaus Žemaitaičio vadovaujamos tos partijos ir jos rinkėjų dalies, ar tai laikytina centro kairė, sunku pasakyti, kas ten iš tikrųjų yra, visokių ten elementų. Nu, čia, yra Artūras, čia matyt, vadinasi catch all, tas segmentas, į kurį jie taiko. Tai turbūt, taip, centristinė jėga su daug tokios socialiai jautrios retorikos, bet turbūt nepriskirtina tai tikrai kairiai ir dėl Artūro Zuoko, kuris, na, turbūt nelabai kairysis yra, ir ko gero dėl dalies bent jau buvusių tvarkos ir teisingumo rinkėjų, nors tie rinkėjai turbūt vis dėlto labiau persidengia, ką ir liūdė visuomenės nuomonės apklausos, ką sako sociologai, taip persidengia su darbo partijos elektoratu ir panašiai, tai, na, turbūt reikia centro kairiai priskirti.
Nors ir darbo partija, Viktoras Uspaskichas dažnai pabrėžia, kad jis yra liberalus politikas, kai ta partija įsisteigė apskritai būtų įvairių tokių keistų dalykų, kai jos žinomi atstovai į klausimą, kurios partijos ar kurios idėjos jiems yra artimiausios, ar liberalios, ar socialdemokratinės, ar konservatyvios, atsakė skirtingai. Aš tai atsimenu, nes tada tik atsiradus šiai partijai dirbau Elto ir pats padariau tokią mini apklausą kažkurią dieną, paskambinau vienam kitam darbo partijos tuomečiam žinomam politikui ir jie visi atsakė į tą patį klausimą skirtingai. Vienas buvo liberalesnis, kitas konservatyvesnis, trečias socialdemokratiškesnis. Tai irgi tokia catch-all turbūt politinė jėga, kuri gali būti formaliai vadinama centro kairė, bet iš tikrųjų yra nežniekas. Jo, tai, ką jūs pasakėt, matyt, tinka ir valstiečiam ir žaliesiam, nes tas pats Mažvydas Jastramskis, darydamas tyrimus, aiškiai parodo, kad Skvernelio, Karbauskio, visme, pavadinkim, tie flangai yra visiškai iš skirtingų orbitų. Vienas yra labiau liberalus, kitas yra gerokai konservatyvus. Dar neaptarėm iš tikrųjų dviejų tokių įdomių partijų, tai viena iš jų tai tie vadinamieji bebrai, o kita tai yra tie, kuriems Tapinas paskelbė, kaip čia pavadinti, ultimatumą, kad jie neperžengs 5%, kalbu apie Lietuvos Lenkų rinkimų akciją. Kaip manot, vat, bebrų ir Lenkų rinkimų akcijos, kokie šansai yra, ar jie priklausys nuo būtent dalyvavimo procentų, ar yra dar kažkokie faktoriai? Taip, Andrius Tapinas toks aktyvus, kad ko gero dalis rinkėjų netrukus gali pradėti ieškoti biuletenius, o kur čia Andrius Tapino partija, arba per prezidentų rinkimus, o kur čia Tapino pavardė, ir gali būti labai nustebę jos nerasdami. Dėl Lenkų rinkimų akcijų, na, žinot, čia irgi yra dabar būrimas iš kavos tirščių, ir Baltijos tyrimų vadovė Rasa Ališauskienė yra nesakiusi, kad spėlioti dėl to, ar tos partijos, kurios dabar pagal apklausas ten turi 3-4-5%, ar jos įveiks tą barjerą ar ne, tai yra visiškai beprasmiška, nes ten viską gali lemti paskutinę akimirką, na, nėra kaip paskaičiuoti, ar įveiks ar neįveiks. Ir taip gali būti. Tai pirmiausia, tai sakytina apie Lenkų rinkimų akciją. Dėl bebro aš būčiau šiek tiek labiau skeptiškas. Vis dėlto, na, galbūt jiems gali padėti ir Lino Linkevičiaus lyderystė sąraše, galbūt jiems gali padėti ir tai, kad dalis rinkėjų susipainios, galvodami, kad balsuoja už LSDP, nepamatys ten vienos D raidės, vienos iš dviejų, nesupras, kad čia kita partija, galbūt, bet apskritai suprasti, kas yra bebrai ideologiškai, kodėl jie yra kitokie nei Gintauto Palucko socialdemokratai, aš manau, tikrai nelengva, net ir žmogui, kuris gilinasi ir stengiasi profesionaliai nagrinėti politikos reiškinius ir įvykius, ten rasti tarp jų kažkokių esminių skirtumų, matyti neišeitų išskirtus tai, kad vieni su kitais susipykė ir Gintautas Paluckas nenori susijungti su ana partija. Ana partija ieško kažkokių sprendimų, kaip išlikti gyvai visoje šitoj situacijoje, kas jai, na, galbūt ir pavyks, bet dėl 5% aš labai rimtai abejočiau. Nepaisant Lino Linkevičiaus populiarumo, nepaisant kai kurių kitų šitos partijos kandidatų žinomumo, na, vis dėlto sunku patikėti, kad vis dėlto jie laikytini tokiais atskileliais, kad ar kaip mes tai traktuotume, ar kad juos tiesiog ar kad jie patys atskilo, ar kad juos atskėlė Gintautas Paluckas su savo bendražygiais, bet už tokius atskilėlius paprastai nebalsuojama Lietuvoje ir visos pastangos būti tikresniems, tarkime, socialdemokratams už socialdemokratais besivadinančią partiją būdavo bergždžios. Prisiminkime partiją Socialdemokratija 2000, atrodo, buvo taip vadinosi, Rimanto Dagio vadovavimą, na, jie labai nesisekė. Iš pažiūrėjau, ponas Dagys liktai vadovavo, paskui Arvydas Akstinavičius. Tai kiek jį ten rinkdavo 0,1 kažkiek procento balsų. Na, bebrai tikrai pasirodys geriau, vien dėl to, kad jų politikai yra tikrai žinomi ir kai kurie netgi labai populiarūs, bet to neužteks turbūt tam, kad partija patektų į Seimą daugia mandatę apygardą. Jo, tai dar vienas iš tų dalykų, kurį norisi paminėti, skaičiau jūsų straipsnį ir prognozuojate tai, apie ką
liktais ir nenorima kalbėti mūsų žiniasklaidoje, tokia tema tabu, tai aš kalbu apie tą vaivorykštinę koaliciją. Ar tikrai yra pakankamai tų prielaidų tokių, kurios vat, stumtų tas partijas į vieną į kitą, žodžiu, su kita sudaryti koaliciją? Taip, prielaidų yra tikrai nemažai. Turbūt kalbėti apie tai, kas visiškai nėra vieša, nelabai korektiška ir prasminga, bet, na, aš asmeniškai turiu pagrindą manyti, kad tai yra labai realus scenarius. Kita vertus, socialdemokratai didžiąją dalį šios Seimo kadencijos veikė iš vien su Tėvynės sąjunga. Abi buvo opozicinės partijos, abi kritikavo valdančiosius. Ir toks radikalesnis socdemų posūkis įvyko tik artėjant rinkimų kampanijai. Jei aš teisingai pamenu, kalbėti apie tai, viešai kalbėti apie tai, kad na, reikėtų galvoti apie centro kairės koaliciją ir socdemai po rinkimo pirmiausia stengtųsi formuoti ir dalyvauti centro kairės valdančioje koalicijoje, Gintautas Paluckas pradėjo po Kalėdų ar po naujųjų metų. Šiais metais. Pernai tokių kalbų nebuvo ir tiek pernai, tiek užpernai svarstymai apie tai, kad socdemai kaip ir bendradarbiauja su konservatoriais ir matyti, ar bendradarbiaus toliau buvo visiškai natūralus. Ir tik vėliau po to, kaip pats partijos pirmininkas, bet pabrėžiu, tik šiais metais, artėjant visiškai rinkimų kampanijai, pradėjo jau atsargiai sakyti, kad vis dėlto į klausimą, tai su kuo jūs eisite, koalicija, neaugiai su konservatoriais. Na, sakydavo, ne, tikrai nebūtinai ne su konservatoriais, čia centro kairė, visa kita, bet tai nebuvo tokio užtikrinto pasakymu, ne, mums nepakeliu su Tėvynės sąjunga, nes tai yra visiškai ideologiškai skirtingos politinės jėgos. Tokio labai labai aiškaus pasakymo nebuvo, nors sakau, tie teiginiai, kuriuos mes išgirdome po naujųjų metų, partijos pirmininko teiginiai, na, jau buvo pakankamai aiškus, kad vis dėlto tai taip skiriasi ideologijos, taip skiriasi nuostatos daugelių labai svarbių valstybės politikos klausimų, sričių. Ir pas Gintautas Paluckas, duodamas interviu, ne kartą netgi kalbėjo konkrečiai, kad dėl šito mes negalėsim sutarti, dėl ano negalėsim sutarti, dėl trečio negalėsim. Tai dėl tokių labai svarbių dalykų, jeigu sako, kad negalėsim sutarti ir negalėsim nusileisti Tėvynės sąjungai, tai kokia čia gali būti koalicija. Tai kaip ir buvo pasakyti, kad nebent kažkas jau tokio dramatiškai įvyktų Lietuvos politiniam gyvenime, kad jie atsirastų. Bet ką gali žinoti, kas ta drama politikų ir partijų lyderių akimis. Galbūt drama atrodys tai, kad rinkimus laimės Tėvynės sąjunga, turės, tarkim, daug daugiau mandatų nei ta partija, kuri užims antrą vietą, na, tarkim, tai bus valstiečiai žalieji. Ir trečią vietą užėmusią partiją kartu su antrą vietą užėmusią partiją atsidurs panašioje situacijoje, kokioje 2000 metais buvo atsidūrusi tuo metu vadinamoji naujoji politika, tai yra Artūro Paulausko vadovaujama naujoji sąjunga ir Rolando Pakso tuomet vadovauti liberalai. Jie užėmė atitinkamą antrą, trečią vietą, laimėjo rinkimus Algirdo Brazausko koalicinis sąrašas, su tokiu spūdingu gana atotrukiu, man atrodo, 50 kelias vietas gavo Algirdo Brazausko sąrašas, o toliau jau reikiavusi antrą, trečią vietą turintis, man atrodo, po 30 kelis mandatus. Tai kartu su Dėvis jie turėjo šiek tiek daugiau. Gali būti, kad ir valstiečiai su socdemais kartu sudėjus turės šiek tiek daugiau, nei turės Tėvynės sąjunga, bet prie Tėvynės sąjungos gali iš karto prisišlieti liberalai, ar vieni liberalai, ar kiti, o galbūt ir tie, ir tie. Ir tada jau situacija bus tikrai tokia apylygė. Na, toliau mes matome, kad darbo partija tikėtina labiau bus linkusi jungtis prie centro kairės koalicijos, jeigu taip įvyktų. Bet visą tai jau prasideda, na, toks stumdymasis ir bet kuriuo atveju labai sunku yra dirbti tokiai fragmentuotai Seimo daugumai, kurioje daugumą sudaro ne dviejų pagrindinių politinių jėgų, ten trijų, keturių ar penkių koalicija, o tuo metu opozicija yra vieninga, sakykime, didelė, kaip tada Algirdo Brazausko tas sąrašas, tai ten buvo tie 50 keli, jeigu pamenu, Seimo nariai, tai yra didžiulis kiekis žmonių, vieningos opozicijos, kuri, na, kala į kaktą tai fragmentuotai daugumai, trapiai daugumai, kuri galų galia ir suskilo susipykus ten Artūrui Paulauskui su premjeru Rolandu Paksu. Ir čia gali prasidėti trinčių, prasidėti gali atsirasti nesutarimų ir tais nesutarimais iš karto pasinaudoti Tėvynės sąjungą. Tai kas gali atsitikti? Gali arba socdemai, arba darbiečiai pasakyti, ne, nu baikime čia žaisti tos žaidimus
rinkėjai aiškiai pasakė, kad jų valia nugalėtoji yra Tėvynės sąjunga, jie aplenkė valstiečius ten ne vienu ar dviem mandatais, o smarkiau. Rinkėjų valia aiški ir mes negalim prieštarauti rinkėjų valiai ir čia žaisti kažkokius žaidimus smėlio dėžėje, ieškoti ten rinkti koaliciją iš kažkokių tai mažesnių partijų buvo suveikusių 5% barjerą. Ne, turim paklusti rinkėjų valiai. Na, aš tai tarkim, sosdemai sako taip, nes mes jai paklūstame, nenorėtume, taip mes ideologiškai nesutarėme, bet teks ieškoti kompromiso, nes rinkėjų valia tokia. Padarys dramą iš tos rinkėjų valios. Negali taip pasitikti. Juolab, kad sako, mesgi puikiai pamename jų, galima sakyti, bendradarbiavimo Seime, kritikuojant valstiečių vyriausybę patirtį, kuri truko didžiąją dalį šios Seimo kadencijos. Ir tik visai nedidelę dalį pastarąjį pusmetį sudaro tą sosdemų buvimo jau galbūt arčiau vyriausybės, nekritikavimo vyriausybės poziciją. Tai iš čia toks išplaukia kaip ir politinės filosofijos tema. Žiūrint, aš atsiprašau, dar jeigu galima, aš pabaigsiu mintį, visai pamiršau pasakyti, kad iš tikrųjų dabartinė, kodėl Gintautas Paluckas visus šios metus, mano supratimu, kalbėjo apie tai, kad centro kairė, nes bijojo išgąsdinti savo rinkėjus. Tikrai didelė dalis socialdemokratų rinkėjų neatleistų turbūt sosdemams, girdėdami, kad štai galbūt mes ir su konservatoriais eisim, nu, sakytų, ne, tada mes jau už juos nebalsuosim, nes kam čia mums Landsbergio partijai dar savo balsus atidavinėti. Todėl partijos pirmininkas Gintautas Paluckas tikėtina, sakau, tai yra prielaida, tikėtina nusprendė nuraminti savo rinkėją, pasakyti, kad greičiausiai vis dėlto turėtų būti centro kairės koalicija, na, o po rinkimų kaip Dievas duos. O Dievas duos, na ką, jis duos, mes žinome, Tėvynės sąjungos pergalę. Ir ilgą ir gražią sosdemų bendradarbiavimo Seime su konservatoriais patirtį. Štai šitie du derinukai ir gali nuvesti ten, kur, mano supratimu, sosdemai tikėtina ir juda. Gudriai, mėgindami nesakyti visos tiesos savo rinkėjams dabar per rinkimų kampaniją ir nuspręs, ką daryti jau po rinkimų. Jo, tai čia... Gerai, kad prasiplėtėt, bet iš principo norėjau klausti tą patį, kas ir dabar peršasi, žiūrint iš tokios Europos perspektyvos, tai šitas susiliejimas būtų kažkas panašaus į tai, kas vyksta Vokietijoje jau gerą dešimtmetį. Ir mes žinom, kad to pasekoje Vokietijoje atsirado tokios stiprios alternatyvios partijos tiek dešiniai, tiek kairiai, kalbu apie AFD ir Die Linke, tai... Pabandykim prognozuoti, jeigu tai įvyktų tokia koalicija, ar jinai nesugriautų politinio spektro ir ar neatsilaisvintų vietos kažkokiem naujam dariniam. Mano manimu, galbūt tai būtų ir geras dalykas, bet kaip jums atrodo? Taip, aš linkęs būčiau sutikti. Iš tikrųjų, Vokietijos pavyzdys labai geras, ten tikrai stiprėja žalieji atimdami rinkėjus iš sosdemų. Sustiprėjo AFD atimantį rinkėjų iš krikščionių demokratų. Taip gali atsitikti ir Lietuvoje, jeigu ta koalicija bus Tėvynės sąjungos socialdemokratų. Bet pažiūrėkime, o kokia yra išeitis šitų dviejų partijų, turiu omeny Lietuvos Tėvynės sąjungą ir socialdemokratus, kokia yra išeitis šių partijų dabartiniams pirmininkams? Juk jiems reikia valdžios bet kokią kainą. Tėvynės sąjungai trečią kadenciją iš eilės būtų pozicijoje, būtų visiškas krachas būtų baisus dalykas, ar žinoma, pirmininkas turėtų prisimti atsakomybę už tai, kas įvyko, kad štai jau trečią kadenciją jo vadovavimo partija nesugeba formuoti valdžios ar bent jau joje dalyvauti. Panaši situacija ir Gintauto Palucko, kuriam jau nekartą turbūt teko, neturbūt, tikrai girdėti vertinimus to, kaip jis atrodo kaip pirmininkas, tarkim, kandidatavęs Vilniuje labai nesėkmingai merų rinkimuose. Na, vis dėlto partijos lyderių turbūt reikėjo pasirodyti šiek tiek geriau. Tai, kad jis nėra Seimo narys, visa tai susiveda į tokį ir tai, kad apskritai jo populiarumas nėra didelis, mes matome apklausose, tai nėra vienas iš tokių populiaresnių politikų, kai buvo ankstesnis ten jų pirmininkas Algirdas Butkevičius arba dar ankstesni pirmininkai, kai jau kalbėti apie Algirdą Brazauską. Da, Gintautas Paluckas kaip lyderis atrodo tose apklausose silpnokai. Gabrielius Landsbergis irgi žinoma atrodo prastai. Na ir jiems dabar, abiems dar ir likti opozicijoje, būtų turbūt nei šis, nei tas. Tai šitoje vietoje, na, pirmiausia, reiktų kalbėti apie Gabrielių Landsbergį.
Tėvynės sąjungai, bet kokią kainą reikia valdžios po šitų rinkimų ir, man atrodo, jie eis su bet kuo. Na, labai gerą susirado, matyt, principinę nuostatą dėl Lenkų rinkimų akcijos, kurios galbūt net frakcijos nebus Seime. Sakyti, kad mes, pavyzdžiui, su Lenkais neįsime, tai gerai, tai galima dar kokią nors ten susirasti partiją, kokią pačiesų ir sakyti, mes labai principingi su pačiesu, mes tikrai nebūsime koalicijoje, nesudarysime. Na, tai nuskambės turbūt labai įtikinama. Bet socdemams šitoje situacijoje grėsia kas? Jiems, kas yra socdemų partija, Gintauto Palucko socdemų partija, ko gero dabar yra prezidento Gitano Nausėdos favoritė. Ir įdomu, ko iš tikrųjų nori prezidentas, kokios jis nori koalicijos. Ar jį tenkintų tolesnis Sauliaus Skvernelio išlikimas premjero poste su socdemų palaikymu? Na, vargu bau. Turbūt jis norėtų, kad vis dėlto Gintautas Paluckas būtų premjeras ir kad socialdemokratai būtų ta antra politinė jėga, kad jie aplenktų valstiečius. Ir ko gero apie tai galvoja ne tik Gitanas Nausėda, bet ir žinoma patys socdemai su Gintautu Palucku prieš akiją. Na ir tas trečios vietos užėmimas, pralaimėjimas valstiečiams, jiems šiuo atžvilgiu būtų labai skausmingas dalykas. Ir eiti koaliciją su tais, kurie jos nurungė centro kairėje, pripažinimas, kad taip, čia yra didysis brolis valstiečiai, o mes mažasis brolis socdemai, na kažkaip tai nelabai skanus dalykas ir socdemams, ir prezidentui matyt būtų nelabai smagu. O štai nuėjimas su konservatoriais, na, padėties dramatizavimas, sakymas, kad valstybė pavojoje, rinkėjų valia ir visa kita, na, toks sukelimas bangos, kad mes tai darom tikrai ne todėl, kad labai norim, bet to, kad na, tokia situacija, arba pažiūrėkit, ką ten valstiečiai pridirbo, na, tai tarsi gelbsti iš tos jaunesnio brolio padėties ir padaro socdemus tą tokia galbūt tokių kitokių, socialiai jautresnių, nes kairiuojų Tėvynės sąjungos partnerių valdančiai koalicijoje, tai gali atrodyti palankesnė pozicija rinkėjų akimis, negu būti jaunesniųjų partnerių koalicijoje su valstiečiais. Aš svarstau tiesiog tai, kaip gali įsivaizduoti situaciją socdemai, ar ten jų vadovai, ar prezidentūra, kuri socdemams akivaizdžiai simpatizuoja. Na, pastarasis šitas skandalas dėl testų pirkimų, kuriame kažkaip tai atrodo matyti ir prezidentūros ranka, ir noras vis dėlto, kad valstiečiai prieš rinkimus neatrodytų stipresni už socdemus, na, galima tokių prielaidų turėti. Tai štai šitoje situacijoje, aš manau, Gintautui Paluckui kažkuriais atžvilgiais tikrai parankiau būtų rinktis tą koaliciją, kuri, kaip jūs teisingai pastebėjote, po 4 metų gali sukelti rinkėjams nemažai pasipiktinimo, gali atrodyti kaip argumentas sakyti, kad visi jie vienodi ir socialdemokratai, ir konservatoriai, ieškokim alternatyvų, na ir panašių kaip alternatyva Vokietijai arba Žalieji, arba Dilinkė, galbūt ir bus taip, kad bet ar jie apie tai galvoja, kas bus dar po 4 metų? Ne, jiems svarbu, kas bus šiemet, kokia bus jų situacija dabar. Tiek Tėvynės sąjungos pirmininkas, tiek socdemų pirmininkas. Jiems rūpi dabar tuoj pat išspręsti savo problemas, kurios tikrai yra, visi jas mato. Ir galbūt tai ir būtų toks sprendimas, apie kurį aš rašiau ir apie kurį mes dabar kalbame. Ir taip jis gali sukurti tas alternatyvas dešinėje ir kairėje. Tai čia dar šiek tiek prasiplečiant, ant kiek realu yra toks scenarijus, kad, tarkim, jungiantis Tėvynės sąjungai su socialdemokratais į koaliciją, tarkim, tas konservatyvesnis Tėvynės sąjungos flangas, vadinamieji talibai, sakytų, nu ne, mes tai jau atskylam, ta prasme, ir kokie 10-15 mandatų imtų ir atskiltų nuo Tėvynės sąjungos. Dedami Kasčiūno Saudargo. Na, skilt turėjo progų jau ne vieną, bet neatskilo. Kaip aš jau sakiau, atskilėlių likimas paprastai Lietuvoje nepavydėtinas. Nuo Tėvynės sąjungos kažkada atskilo Gediminas Vagnorius, sukūrė savo partiją ir tai partijai labai prastai sekasi. Dabar Rimantas Dagys su savo partija irgi matyt nepasirodys labai gerai, švelniai tariant. Bet kuriems atskilėliams, net ir populiariems politikams, grėsia tai, kas ištiko Gediminą Vagnorių po atskilimo 99-2000 metais. Todėl aš labai abejoju, ar bus įmamasi tokių drastiškų žingsnių, jo lab, kad ta dalis, kuri
kaip jūs sakėt, gali atskilt, tas vadinamasis krikdemų flangas, pagal savo ideologiją, pagal savo pažiūros, kaip tik yra artimesnis socdemams siekiantiems daugiau socialinio teisingumo valstybėje, kalbantiems apie progresinius mokesčius, krikdemai, tradiciškai Lietuvoje dar tada, kai buvo atskira krikdemų partija, nuolat pabrėždavo savo rinkimų programuose progresinių mokesčių poreikį. Aš atsimenu, 2000 metais tai buvo viena iš jų garsiausiai skambėjusių nuostatų, reikalingi progresiniai mokesčiai. Tai jie kaip tik artimesni socdemam ir jiems pasipiktinti, ak, ne, mes su socdemais taip negalim, na, atrodytų keistai. Bet aš kalbu apie tos vertybinius skirtumus, kurie yra, nu, sakim taip, krikščioniški prieš tos tokius pažangius neomarksistinius ideologinius postulatus. Tai tokiu atveju, o kaip jie tada elgsis, jei Seime bus, o turbūt bus ne vienas Laisvės partijos politikas, ir turbūt, jei Laisvės partija, tarkim, įveiktų 5% barjerą, tai galvotų apie koaliciją pirmiausia su Tėvynės sąjunga, o ne su valstiečiais. Ir kas tada irgi krikdemai atskiltų, pamatę, kad čia yra Laisvės partija, tai juolab su jais negalėtų būti iš vien. Su socdemais gal dar kažkaip, dėl socialinio teisingumo, dėl progresinių mokesčių, dėl visų socialinių jautrumų dalykų. O su Laisvės partija kokiu pagrindu, juk ten vertybės labai aiškiai deklaruotos, kartu žygiuotų Gedimino prospektu, protestuodami prieš rasizmą ir sakydami apie policiją negražių žodžius. Na, vargu bau. Todėl sakyt, kad jie atskiltų, jeigu Tėvynės sąjunga eitų su socdemais, manau, taip pat nėra pagrindo, kaip manyti, kad atskiltų, jei Laisvės partija prisišlietų prie Tėvynės sąjungos parinkimų. Ne, dėl to jie neatskils. Skilimas įmanomas nebent tuo atveju, jei dabartinis valdantysis Tėvynės sąjungos elitas viduje labai smarkiai susipriešins, jei ten prasidės rimtų pykčių, barnių, nesutarimų, na tada, ir tai nebus susijęs su koalicija su socdemais arba koalicija su Laisvės partija. Va čia labai įdomu, ką jūs vadinate Tėvynės sąjungoje tą valdantį elitą? Kas čia tokie yra? Gal galima kokius kelis, penkis asmenis? Na, žinoma, pagrindinis asmuo yra partijos pirmininkas ir jį globojantis partijos patriarchas. Tai yra ta partijos dalis, kuri dabar valdo situaciją, kuri lemia šios partijos idėjinę kryptį, veiklą. Na, nepavyko visiškai susitvarkyti su sąrašo kandidatų eiliškumu. Reitingavimu. Sujaukė šiek tiek jiems šitos dalykus. Na, bet tai, kas nepavyko per reitingavimą, gali pavykti po rinkimų. Valymas, aš manau, gali įvykti bet kada. Ir tie politikai, kurie neįtiks dabartiniam, jau galima sakyti, ilgamečiam partijos vadovui, vienaip ar kitaip gali būti nustumti nuo visų gražių ir turiningų perspektyvų, politinių perspektyvų. O savi žmonės kaip tai gali būti keliami iš pradžių į ryškesnės, matomesnės pozicijas, po to galbūt ir į įpėdinius, keičiant vis dėlto partijos pirmininką, nes, na, kažin ar taip ilgai vadovaus partijai, kaip Lukašenka vadovauja Baltarusijai, nors na, dar jaunas galėtų iki pensijos. Tai vis tiek neišvengiami turbūt bus ta kaita, ir kas pirmiausia tą kaitą bandys nulemti, ją bandys nulemti Gabrielius Landsbergis ir jį globojantis partijos patriarchas. Štai ar jo paklausys partijos bendražygiai, nes vienas dalykas, kai senelis Landsbergis sako, jūs turite išrinkti mano anūką Landsbergį, tai žinoma, šitoj partijoje sunku būtų nepaklausyti tokių gražių žodžių ir tokio stipraus raginimo. Bet kai jau anūkas Landsbergis sakys, galbūt jūs dabar išrinkite na, mano štai šią simpatišką kandidatę į partijos pirmininkus, nes ji tokia miela ir taip seniai pažįsta mūsų šeimą, o čia jau gali kažkas sustoti ir nebeįvykti taip savaime suprantami dalykai, kaip jie įvyko, kaip pirmininku buvo išrinktas Gabrielius Landsbergis. Sutrukdyti gali ir kiti žinomi populiarūs šios partijos politikai ir beje, nebūtinai krikdemiško flango politikai, kurie iš karto šauna į galvą pavardės, Lauryno Kasčiūno, Pauliaus Saudargo, nebūtinai jie. Gali ir iš liberalaus vadinamo partijos flango būti kandidatų, kurie na, mėgins mesti iššūkį tokiai įpėdinystės tradicijai. Kas galėtų palaikyti, na, jeigu mes kalbėsim ne apie tą krikdemišką flangą, o apie
liberalesnį partijos flangą, tai kodėlgi nesudalyvavo šiek tiek ir buvusiam partijos pirmininkui Andriui Kubiliui, kuris turi didelį autoritetą šioje partijoje, kuris palaiko puikius santykius su šios partijos sąrašo lyderė Ingrida Šimonytė. Ir štai jeigu šie politikai tartų kitokį žodį nei iki šiol vyravęs tradicinis vienos šeimos žodis, gali būti, kad jų autoritetas vis dėlto nusvertų. Juolab, jei Tėvynės sąjunga trečią kadenciją iš eilės liktų opozicijoje ir dabartiniam pirmininkui tektų pasitraukti ne tik todėl, kad jis jau daug metų yra pirmininkas, bet ir dėl nesėkmių, kurias reikia pripažinti eilinį kartą nelaimėjus rinkimų arba laimėjus pagal mandatų skaičių, bet vis dėlto likus opozicijoje. Jo, tai čia tikrai laukia įdomias peripėtės. Tai dar šiek tiek tada paklausiu, jeigu žiūrint į tą Vokietijos vystymosi scenarijų ir perkeliant į Lietuvą, kairiai, iš tikrųjų centro kairiai nėra jokių nykštukinių partijų, kurios galėtų iššauti, gal nebent žalieji, kurie vat, galėtų užimti tą dėlinkę ar žaliųjų nišą, kaip yra Vokietijoje. Kaip jūs galvojat, kaip vystysi kairės progresija, jeigu ta koalicija tarp Tėvynės sąjungos ir socdemų būtų ir, aišku, rinkėjų pasipiktinimas irgi būtų? Būtent kairiai, kaip būtų? Jo, būtent kairiai. Kas vyktų kairiai? Na, tikrai, čia jau reikėtų tada įsivaizduoti net ne tai, kas vyks dabar per rinkimus, bet kas vyks jau artėjant dar kitų metų rinkimam. Mes nežinom, kas vyks Lietuvoje kitą metą po 3 metų, kas bus, kokia bus nauja aktualija po koronaviruso, po to, kai visi bus paskiepyti, kokia bus nauja liga, gal ji nebus fiziologinė, gal ji bus politinė ar moralinė. Labai sunku taip yra prognozuoti, jeigu viskas vyktų taip, kaip yra dabar, jei mes kalbėtume apie artimiausių mėnesių laikotarpį, įsivaizduodami, kad nieko labai svarbaus reikšmingo neįvyksta, nei vidaus, nei užsienio politikui. Na, kieno perspektyvos yra šviesiausios centro kairėje? Ir turint omenyje tai, ką jūs sakėte, kad suformuoja koaliciją konservatoriai su socdemais. Taip, aš įtariu, kad jūsų minėti žalieji turi iš šiokių tokių šansų sustiprėti ir jeigu jie pritrauktų dar vieną kitą žinomesnį politiką, nes dabar ten taip truputį neaišku yra. Yra žinomas partijos pirmininkas, yra labai žinomas ekspremjeras Algirdas Butkevičius, bet kol kas tas jų buvimas kartu toks ne visai organiškas atrodo. Tiesiog štai Algirdas Butkevičius su kažkuo turėjo dalyvauti rinkimuose ir dabar dalyvauja su žaliaisiais. Bet jei visą kadenciją jie aktyviai veiks kaip viena politinė komanda, na ir kiti, žinoma, iš to sąrašo žmonės, kai kurie galbūt primiršti šiek tiek, bet viena žinomi, turintis patirties, kaip ponas Gedvilas, na, Mečys Laurinkus yra puikiai žinomas Lietuvos politikas ir rašytojas. Jei iš tikrųjų jie sugebėtų įrodyti, kad ir geba ir nori veikti kaip viena komanda, nesubirėtų po to, kai nepatektų į Seimą, nes veikti 5%, aš manau, jiems yra beveik nerealu, ir dar pritrauktų stiprių politikų ir būtų girdimi, būtų matomi, tai tikrai aš tikčiau, kad jie turėtų šansų prieš 2024 metų, dieve, kaip baisu kalbėti apie tokį periodą, ką nors tikresnio, prieš tos rinkimus tikrai galėtų visai pretenduoti į tą 5% barjerų įveikimą, o gal net ir geresnius rezultatus, na, čia jau vėlgi būrimas iš kavos tirščių. Kol kas aš net nelabai matyčiau kitų, na, neaišku, ar pavyks dabar pakankamai smarkiai reanimuoti darbo partiją. Jei pavyks, ir jei ji neišgazdins tuo kandidatų sąrašu, kurį mes dabar ten matome, o gali išgazdinti, pripažinkime, net ir labai stiprių nervų žmonės, tai tada jie jau turės šiokį tokį rimtą pagrindą Seime ir galės ruoštis 2024 metų rinkimuose sudalyvauti ne kaip ta partija, kurios apskritai dabar Seime nėra, o kaip partija, kuri yra, kuri turi ten visai normalią frakciją ir jau norėtų laimėti rinkimus. Gali ir taip pasitikti. Darbo partija sugeba, kaip mes puikiai žinome, iš 2004-2012 metų patirčių, mesti iššūkį socdemams ir mesti iššūkį sėkmingai centro kairėje.
dėl lyderystės. 2004 metais tiesiog nušlavė socdemus. 12-ais, vėlgi aš jau pasikartosiu, daugiamandatė vis dėlto laimėjo. Ir kas galėtų atmesti tokį variantą, kad 24 metais ir reanimuota darbo partija spurtuos, galbūt susiras stiprų lyderį arba, nepabijokim to žodžio, labai stiprią žinomą lyderę, kuri galimai patiks rinkėjams, kurie nuspręs, kad vis dėlto verta sudalyvauti politikoj. Ir su ta lyderė. Kokią jūs šią lyderę turit mintį? Aš neminėsiu pavardžių, bet mūsų galbūt žiūrovai ir klausytojai patys galės pasidaryti išvadas, bet aš neatmesčiau tokios galimybės, kad taip gali atsitikti. Ir jeigu iš tikrųjų, ne, aš turiu omeny ne Loretą Graužinienę, ne. Aš nedėjau. Tai štai, jeigu ne su Loretą Graužinienę ir ne su kokiais nors laikinais pirmininkais, kaip šitą partiją čia turėjo vieną kitą nelabai sėkmingą patirtį, o su tikrai gera žinoma, viešai žinoma lyderė, na, jie turi galimybių ne tik tai gerai pasirodyti, bet ir laimėti 24 metų rinkimus. Ir štai jums bus rezultatas centro kairėje. Na, tai irgi tai nereiškia, kad mažosios partijos centro kairės neperžengs tada 5% barjero, nes tikrai gali labai suerzinti socdemų poelgis. Socdemų, kurie įtų į koaliciją su konservatoriais. Ir net jeigu jie trenktų durimis po poros metų į pusėjus kadenciją, sakytų, ak, mes manėme, kad pavyks, bet štai matome, kad neišeina susikalbėti, gali jau jais nebepatikėti. Po to, kai pirmininkas, sakome, šio centro kairės formuosim koaliciją, o po rinkimų suformuoja koaliciją su konservatoriais, po to tikėti, kad trenkia durimis todėl, kad tikėjosi susišnekėti, nesusišneka, na jau vargu bauro, bet tikės kas nors. Arba reikės skubiai keisti pirmininką ir rasti labai populiarų. Labai daug kas Lietuvoje priklauso nuo asmenybių, nuo lyderių, nors pastaruoju metu tie lyderiai neskuba tapti partijos nariais arba pirmininkauti partijoms. Pažiūrėkime, didžiausių partijų pagrindinių konkurentų sąrašus veda ne partijų nariai. Kažkoks absurdas. Tiek Saulius Skvernelis, tiek Ingrida Šimonytė. Kas čia per tradicinės partijos? Jie labai didžiuojasi, ypač konservatoriai, sakome, tradicinė partija, mes vakarietišką sąrašą veda net ne partijos nariai. O partijos pirmininkas kažkur velkasi iš paskos ir visuomenės nuomonės apklausose yra absoliučiai nepopuliarus, švelniai labai pasakius. Tai kas čia per tradicija, gal lietuviška Tėvynės sąjungos tradicija, šeimos galbūt tradicija. Tai gali būti, kad kairiai išspręs, socdemai išspręs savo problemą, susiradę galų gale stiprų lyderį. Ir taip gali atsitikti, mes dabar negalim visų šitų dalykų prognozuoti. Tai tokiu atveju, jeigu tas lyderis pasakys, žiūrėkit, partija padarė didžiulę klaidą, eidama į koaliciją su Tėvynės sąjunga, ir aš dabar tą klaidą ištaisysiu, ir niekada daugiau mes to nepakartosim, na, žiūrėkit, gal rinkėjai patikės to naujų lyderių, ir vėl socdemai atsigaus. Bet čia mes jau dabar tiesiog fantazuojame apie tai, kas būtų jeigu, o po to, kas būtų, jeigu būtų tai, kas būtų jeigu. Jo, tai tikrai čia politinė fantastika, aišku, labai norėtųsi daugiau išgirsti apie tą menamą lyderę, kurie galėtų ateiti darbo partiją, bet matyti šitą nesileiskim. Tai iš tikrųjų tada paskutinis klausimas, tai ką daryti rinkėjai per šios rinkimus? Ką daryti rinkėjai? Taip. Aš negaliu dalinti patarimų dėl savo darbo pobūdžio ir turiu išlaikyti objektyvumą, bet leisdamas savo šiek tiek padžiazuoti, sakyčiau, kad jei iš tikrųjų nepatinka ta politinė sistema, ta politinė situacija, kuri susiklostė Lietuvoje jau ne per vienerius metus ir ne per vieną kadenciją, jei jie mato, kad iš tų pagrindinių partijų jie neranda už ką balsuoti, tai drąsiai reikia tiesiog atsikratyti tos minties, kad ai, balsuosiu už tos, kurie nelabai patinka arba nepatinka, bet kadangi jie turi šansų užimti pirmą, antrą vietą, o tie, kurie labiau patinka, neturi, tai balsuosiu iš bėdos. Ne, geriau nebalsuoti iš bėdos, geriau nesirinkti blogybės, kad ir mažesnės, nei ten kokia nors pati didžiausia. Na, kairiesiems tai būtų gal Tėvynės sąjunga, dešiniesiems tai būtų, nežinau, darbo partija. Tiesiog rinktis tą partiją, kuri iš tikrųjų patinka, arba kurios politikai kažkurie patinka, lyderiai patinka, net jeigu ji ir neturi didelių šansų peržengti 5% barjerą. Tiesiog tai, kas vadinama protestiniu balsavimu, kai balsuojama, tarkim, iš kokią nors nesisteminę, bet stiprią partiją populistinę, na, tai nėra galbūt geras sprendimas žmonėms, kurie vis dėlto balsuodami supranta, kad tai populistinė, kvailai populistinė jėga.
Bet užuot neėjus balsuoti visai, užuot gadinus biuletenį, tas noras balsuoti prieš visus, na, kažkai kas netgi nori, kad tai būtų galimybė balsuoti prieš visus, tai tas ir būtų balsavimas prieš visus, balsuoti už partiją, kurį jūs patys suprantat, kad turi labai nedaug šansų įveikti tą 5% barjerą, bet jiems visai atrodo nieko tokia. Tai ir balsuokit už tą partiją. Taip, galbūt jį nepateks į Seimą, bet tai vis tiek yra geriau, nei tai yra tas noras balsuoti prieš visus. Balsuoti ir už tos, kurie patinka labiau už kitus, žinant, kad jį vis tiek nepateks, na, tai balsas prieš tuos, kurie pateks į Seimą. Nu, tai neminint pavadinimų tų partijų, mažų ir be potencialo, bet su žavis lyderis, matyt, šią gerą natą ir baigim, kad visgi ateitų tie rinkėjai ir nubalsuotų. Tai didelis dėkui jums, Vladimirai, kad skirėt laiko. Visada malonu ir tikiuosi ne paskutinį kartą. Laimingai.